Taigi, na ką, jis ištusius, su jumis sveikinuos ir Alšmiškadis ir šiandienos epizodą, kai matote su Norvegijos jūroj vėl, tai va. Ir šiandieną bus biškai kitoks epizodas, ne spot epizodas, bet pasikeliusiu šiandieną procentus iki 75 ir pirksim naują meškerę, naujas sistemas turėsim, vien žodžiu bus super duper. Tai va, dabar turiu šiuo metu 74,9. Reikia 75, tai va, dabar atjaučiu greitai blue lighting spotą. Čia dar kažkokį kitą dabar susiradau, bet be, man žodžiu, koks skibimas per pusvalandį. Čia biškien vakaro kliovas suaktyvėjo, naktį šiaip nekimba. Tai spėju, galbūt eisiu į 34 metrų duobę, papirkinsiu. Kažką tokio, nes apie čia va, buvau 34 metrų duobėj, bet čia va, kibimas jau nekoks. Tai va, šiandien jau biškien aprimė tą man duobę. Tai va. Vien žodžiu, turiu dabar 91 tūkstantį sidabro, nuvarysim tada iš karto į Volkovo, pasimsim bareliką, savo rytukę ir pasieksim 75%. Tai va, vien žodžiu, dabar nuo ketvirtadienio kėliau iki dabar antradienio skaitykim 75%, čia yra 5 dienos, kol pasikelsiu iki 75, nuo šiam 3, tai vien žodžiu, 7, 12%, 12, ne 13. 12% per kelias dienas palyginus, tikrai yra neblogai, sakyčiau. Aišku, su premium keliu, matau, dar dieną ar 17 valandų turiu, bet vis tiek. Gerai, kad palengventų bent jau padariau. Dabar visus paprastą marine fishing sistemą ir pabandysim gautą paskutinį procentą. Jo, vienu žodžiu, atsirakinsim. Fishing with medium boat rod, čia meškerė bus iki 120 kg. Use of droppers and drop shots. Tai va, čia bus tas OP dalykas labai, šitie du. Nu, paskui jau nuo 80 eina. Tai va, man žodžiu, dabar bandau gauti paskutinį procentą ir susimatysim, ką jį gausiu. Nu, gal tu tas tamingasis žuveliokas bus. Yes! Yes, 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 7-5. Vienu žodžiu, dabar įdomumas prasideda. Pagaliau. Nu ką, susponė. Viskas, pagaliau 75% patie kankinimas jūrai. Man žodžiu, nuo 75% prasideda pats įdomumas. Ir dabar va, kafe yra sardinkų reikia. O, 100 silverio, va taip va lengvai. Jau pautai, turime ne vieną. Pamizis ir vėlis. Neturiu trofėjos reikia, neturiu. Gerai, tai va, dar jau galim viską parduoti, nu, dar paleis pasiliksiu, gal reikės, va, 580. O, pasisidėjo, kažkaip palagino biškį, tai va. Vienu žodžiu, dabar pats įdomumas prasideda dėl to, nežiūrėkit. Susirandam, pavyzdžiui, mano meškerę, ane? Galiu, pagaliu, va čia, va, mauti visos šitos vašudus. Nu, kabliukus, paskui gumi maką atsirakinti 80% pasiekęs, bet žodžiu, kur galim judėti greitai iki Volkovo, pasimsiu savo rytukę, savo boreliką, nes tvarkiau grįsą ir ball bearings, šiai ball bearings neįsivaizduoju kam, tiek žaidžių žaidimą, nežinau, bet buvo 15%, tai va, štai, borelika, ok, ir judam atgal į jūrą. O, įdomu, kokia kaina Volkovė, aš dabar nepažiūrėjau. O, vien žodžiu, išleidau 100 silverio vėl nueiti į jūrą, bet man rodos einam vėl į Volkovą, nes man rodos ten tikrai bus pigiau. Tai va, nu, žinot mane, silverį mėgstu leist, nu tokiais va dalykais nepagalvojus ir spėjau iš karto tada čia viską ir nusipirks. Tai va, dabar galėsim pagaliau gaudyt normaliai, gaudyt didelę žuvį, tai va, nebereik šitų mažiukų gaudyt, nes kelis kilogramus atlaiko meškerė. Tipo testas, užmetimas, tai va, einam į tackle store, pažiūrim, kokia kaina čia, ar tikrai brangiau, ar pigiau. Kaina lygiai tokia pat, ne, vėl tai ką tik išleidau. Nu, gerai. 193 kg, užmetimas nuo 200 gramų iki 1,4 kg. Tai va, vien žodžiu, čia galima skaitlį yra beig lygiai tokia pati, biški mažiau kilogramo. Užmetimas tas pats, bet šitą ilgesnė dar kartu, tai imsim tikrai šitą. Na, brangiau čia virš gerų tūkstančių kažkur, tai, na, bet tai kas čia tas tūkstantis, man čia niekas, jo, štai. Žiūrėkit, nuo 90 tūkstančių iki šiam dviejų gabalų.
Skaudžiai, skaudžiai, bet ką padarysi. Taip, vien žodžiu, dabar yra šiauri, šiauri fainai, nes eisim gaudyti pagaliau jūrų normaliai, bus ir streamai ir taip toliau, kaip gaudo visokias įvairios žuvis. Taip, ir dabar reikės nusipirkti mum valą. Jo, valas irgi yra brangus dalykas čia. Kainuoja irgi gali būti ir tūkstančiais ir taip toliau. Nu, valai tūkstantį šiai, žinot, nemažai atrodo, bet taip, teisingai. Tai va, dabar leisim valui pinigėlius. Tai va, taip, tai ką dabar pirksim, tai bus, aišku, žvilka, žvilka pirksiu. Galvoju, galbūt iš karto tą geresnę. Nu, geresnė, tai vien žodžiu, yra kelių šimtų kilogramų. Ai, čia, man rodos, nebus. Tikriausiai reikia eiti lines. Surandom grade light pin, tas valas, aišku. Jo, šitas, mato, tūkstančiais kainuoja. Mes pirksim 205 kilogramų. Nu. Gal kam atrodo, čia yra labai daug, nu čia ir yra daug, nes čia yra pats didžiausias galimas kaip valas, kokį gali nusipirkti, bet žinau, kad įsieknėsiu ir pavadėlį. Su pavadėliu tikrai nei sulaužysim nei ką. Nu, aišku, su pavadėliu svarbu būtų mažiau negu meškerė. Na, bet vis tiek visada gaudau su pavadėliu, tai tikrai nemanau, kad čia bus problema. Tai va, o taip, tai perka, matot, valą už 1,7 tūkstančio. Čia kai kurie jūs mažesnio galbūt lygio, kurį taupotės, žodžiu, kelia greitai perau čia atrodys. Ohoho, kokie pinigai, nu bet taip ir yra. Tikrai labai brangiai, nu bet ką darys. Žiūrėjom vis tiek jūrai, kiek ta. Tai pasiimam štai tokį valą. Pasiimam 1200 metrų, daug lėčiau naudosis, man tas į vėrą eina. Tai čia yra labai fainas dalykas ir reiks dabar pavadėlį. Tai va, pavadėliui irgi reikia valą, bet reikia nilono. Nilonas, kur yra nilonas. Rodos, galbūt čia bus štai šitas naujas. Tai va, čia yra keli netgi pavadinimai. Ok, bet čia 7-7 kilai, man reikia nilono, kuris būtų virš 100 kilogramų. Čia gali būti prie accessories, ne accessories, ir components. Tai va, nes reikia tikrai labai galingo dabar man. Reiks susirasti, kur jisai yra. Ai va, vienu žodžiu, žiūrėkit, susiradau. 200 silverų. Ai. Gerai, pagalau, čia sviveliai, te kainuoja kažkodėl. Nu, ok, tinka. Pasimsim, kodėlgi ne. Jeigu reiktų mažiau kilogramų, tai nežinau, pažiūrėsim. Vėliau į ką nusipirksiu, tai va, sviveliai. Nu, šitų galim biškį daugiau pasimti. Ai. 548 silverų, wow. Šiaip žiauriai brangiai, net šitie suktukai. Suktukai, karabinai, man žodžiu, šitiek kainuoja. Brangu, brangu, bet, nu, meškirė irgi jau, žinau, tokia jau nebe vaikiška. Tai va, mano pati galingiausia, kokia tikrai turiu. Štai, burelika, fishing line galim uždėti. Bam, ir dabar einam į leaders, pasigaminsim. Kokie čia lyderiai? Shock leader? Yra, kiek čia šitie gali būti, 2 metrai. Ne? Dabar šiuo metu irgi, kiek esu matęs, tai daug trofėjų yra šito spoto dabar ištraukiami ant šitų sistemų visų. Ir kaip mačiau, irgi apie 2 metrus naudoja žmonės, tai pabandysim 2 metrinį ir panaudoti. Bet reiks susirast man ant žodžius, su kokiais gaudo, ar ten shock leaderys, ar ne, bet vis tiek būtų žodžius saugiau man paskui. Nereiktų vėl kur nors pirktis ar gamintis. Tai va, ir dabar esu tipo greit Discord atsidaręs, susirandu va. Tai susirdau ir va, shock leader, jo, visi shock leaderius naudoja, ok. Tai dedame mes shock leaderį, jį ką pasigaminsim. Jeigu reikės marine, kur yra mano materials, ai čia va, nilonas, 181 metras, va, shock leader. Štai, pasidarėm. Nu, pažiūrėk, 2 metrinis pavadėlis, 2 metrai, 181 kilogramų. Tikrai OP, nu bet štai. Viskas. Dabar galėsim pradėti įdomias žvejybas ir pasirinkam sistemą, pavyzdžiui. Pilkerį irgi dabar šiuo metu ten matęs visu, kad naudoja tos labai upy. Upy tai turiu menį virš kilogramo sveriančius. Jis jau žino virš kilogramo, kurie sveria, tai čia jau yra wow. Labai sunkus. Jo, bet štai kaip atrodo, dabar paprikolu šį belenką užsidėsiu. Žiūrėkit, kaip mūsų meškerė atrodo nauja. Wow, koks kotas ilgas. Nu va, ir čia galėsim dėti visus dalykus. Tai va, bus tiesiog labai labai įdomu. Aš jau dabar va, varysiu į jūrą, dabar tiesiog pavyzdį parodysiu, važiuoju, kad galiu
užsidėti skirtingų guminukų, bidus galiu visokius prisišaudyti. Čia va galiu visko prisidėti. Jūs pažiūrėkite, čia tiesiog karuselė. Ir nu, žiauri fainas dalykas. Žiauri. Nu, įdomumas prasidė, vien žodžiu. Tai va, taip, tai šitam bus taip bus tiek. Kitą epizodą jau žvejosiu su tais dideliais pilkeriais, bandysiu pagauti kažką gero, lokinti ir taip toliau. Tai va, taip, tai šiandienai bus viskas. Ačiū, kad žiūrėjot ir susimatysim kitam epizode. Žino ir iki.